Tai sveiki, Martinai Mažeika, ir šiandien jums duosim porą klausimų. Kiek jums metų? Sunkus klausimas, pamečiau ties 36, bet dabar 38. Ar turit baimę, kad nors kalbėti viešai, ar pradėti pokalbį? Gal jaunystėje ir turėjau tokį, bet dabar su patirtim, man atrodo, pasikeitė šiek tiek. O vaikystėje kokią turėtų dar svajonę? Svajonę turėjau vieną ir pagrindinę turbūt tapti krepšinį. O jums buvo svarbi kitų nuomonė, tai L? Pakankamai svarbi kai kurių žmonių. Ar buvo susidūrėt su kokiamis patyčiamis? Taip, žinoma. Kaip su tai tvarkėte, su tom tvarkėte? Čia labai geras klausimas. Tvarkytis turbūt reikėjo kažkiek laiko, bet vėlgi, tarp savy kažkaip susidėlioja mintis ir susitvarkai. Nu, kaip susiklosti jūsų gyvenimas? Aš tikiuosi, jis dar ilgai tęsis, bet kol kas viskas kaip ir neblogai. Kokie didžiausiai iššūkiai, su kokiais didžiausiai iššūkiai susiduriu? Na, tų iššūkių būna kiekvieną dieną smulkių, tai galbūt tos smulkus iššūkiai ir super. Ar jums sunku pasakyti, ne, kai tuo atveju, kai yra kažkas, ko nenorite daryti? Nelabai, ne. Ir kaip motyvuojate save, jei ko nors negalite ar nenorite padaryti, ką sakote savo, kai elgiatės tingiai? Na, tingiai gaunasi retai, nes nesu iš tos, kuris tingėčiau, bet tiesiog esu netingus ir varau savo į priekį. Koks jūsų didžiausias tikslas? Didžiausias tikslas, artimiausias galbūt dabar, kad šitas interviu praeitų sklandžiai. Ar kada nors norėjote mesti savo darbą krepšinį? Ne, turbūt ne. Kas jūs įkvėpė? Pradedant, tai mano tėtis įkvėpė, o ir turbūt iki dabar ir krepšinio herojai. Kokias supergalės manote, kad turite? Manau, kad skleisti meilę, mano supergalė. Ar turite kažkokį didvyrį? Didvyris? Mano sūnus didvyris. O kodėl? Nes jam daug kas prieš akį ir aš matau, kad jis eina teisingu keliu. Ar galite papasakoti apie vieną didžiausią savo baimę? Sunku dabar taip staigiai pasakyti didžiausią baimę. Jeigu taip paprastai ir paprasta baimė, šnekant apie aukštį, neįsiplečiant, tai dažniausiai jos ir bijau, kai esu per aukštai. Ar galite papasakoti apie tai, kuo labiausiai didžiuojatės? Tai vėlgi, kaip ir sakiau, turbūt labiausiai savo šeimą didžiuojatės. Ką patartumėt savo, jeigu pradėtumėt karjerą? Kad savaime niekas neateis, o reikia tiesiog sunkiai dirbti ir taip bus pasiekęs. Ką galėtumėt pasakyti kitiems, kad įkvėptumėte juos būti superherojais? Ir būti teisingai. Ačiū labai. Ačiū jums.